Pirma mintis, kurie ateina į galvą, tai yra mikroistorijos tyrinėtojų moto, angliškai is small beautiful. Ar mažas yra gražus. Ir pat tas mažas, nors jeigu kalbam apie pirklį ir ypač tarptautinę prekybą užsiimantį žmogų, tai tikrai mažuoju jo turbūt nepavadinsi, bet vis dėlto tas eilinis, kaip Raimonda kažkurioje knygoje yra sakiusi, statistinis gyventojas, būtent per jį, per jo rūpešius, per kasdieną, per jo problemas, jo akimis matyti didelį Vilniaus Lietuvos didžiosios kunigaikštystės metropolio paveikslą. Tai va ta tokia antitezė, gal jinai gali ir morfologiškai atrodyti kaip tam tikra metafora, bet mažo žmogaus akimis matyti didelis Vilniaus paveikslas ir ne tik Vilniaus. Vilniaus Lietuvos didžioji kunigaikštystė ir Vilniaus daug platesniame tarptautiniame kontekste.